Tai visų pirma, treneri, sveikinimai su pergale. Ką pasakė auklėtiniams po rungtynių Rubiniai? Nieko. Reikia, pasakiau, kad rytoj laisva diena, kad reikia ruošti sekančiom varžybom. Aš čia aikštelėje pasakiau, ten keliam prieidamas. Nereikia labai džiaugtis. Aišku, smagu viduj. Visi, jeigu išmoksta, taip džiaugtis, padaryti darbą, smagu žiūrėti kitiems žmonėms į akis, bet čia tik tai akimirka trumpa, gyvenimo akimirka. Kokios mintys apie rungtynes? Na, nenorėjau, sakysim, asmeniškai kolegai Žydrūnui sugadinti nuotaikos, jie tai, kas gražias rungtynės sužaidė su Žalgiriu. Bet aš galvoju, kad mes savo priežastis įsiaiškinam labai gerai po varžybų su Prienų komanda ir aš galvoju, kad vyrai teisingai suprato, kad kada tokia gynyba ar tokia, vat, sakysim, kad ir iš Žalgirio pavyzdys pasiėmėm pavyzdį, kad jie žais aktyviai, jie žais gintis ir gintis, vat, Žalgiris net neatsilaikė prieš tą gynybą. Ir mes tiesiog tą, nu, šiek tiek akcentavom. Jie pasivijo tą mūsų persvarą, greit sunaikino ten. Irgi savo priežastis buvo ten, Elvarui nelabai gerai buvo. Bet aš džiaugiuosi už kitus ten. Už Justą, už Denisą, už Mindaugą, už visus, sakysim, kad nebuvo tų žmonių, bet buvo tos netaisyklės, bet tą, ką mokėmės. Kad va, jie keičiasi, jie viską daro šitaip ir kad būtent reikėtų žaisti ne deriniais, o kad kamuolys greičiau vaikščiotų. Tai aš džiaugiuosi, kad tokio ir pasitikėjimo daugiau buvo. Varnas ypač jau nekartą čia klausėt, jis daro pažangą, tai džiaugiuosi. Minėjot tą Juventus pergalę prie Žalgirį, kaip manot, ar galėjo būti, kad nuvertino šiek tiek jūs varžovai? Na, Žydrūnas pažįsta mane, kad mes taip visą laiką gaudom varžovus, kurie sužaidė geras rungtynės, tai sekančias yra nelengva padaryti, bet čia toks mūsų gyvenimas. Šį vakarą 11 atkovotų kamuolių puolime, kiek to kovingumu savo žaidėjas atpatenkintas? Na, čia taip, čia kovingumas daugiau, nors kreipiam dėmesį, kad mums lipa per galvas ten ima mažesni, mes tie nežiūrim, tai šiek tiek tokių pastabų ir aš džiaugiuosi, kad jie skaičiai kitokie. Kas antroje pusėje nutiko, kad leido varžovams grįžti rungtynės? Aš galvoju, vyrai tokioj baimiai buvo, gal čia taip ne visai teisingai, gal jokingai atrodys. Jie pagalvojo, kad galbūt gali išlošti. Ir taip anksti, ir tada kausto tokia baimė. Oi, dabar čia, kad tik nepramesti. Nu, kaip žaidžia komandos? Sakysim, pirmauja 20 taškų, jie nežaidžia tokio krepšinio, kad buvo tarpelis yra galiveris, bet jie laukia ten tokios geresnės padėties dar kažkas ir nebelieko to tokio entuziazmo. Jeigu lygiai žaidė, vat, kaip pradėjo pralošnyti arba lygų žaidimas, nu, aš buvau patenkintas ir ten ir drąsiai žaidė, va, Justas, pavyzdžiui, ten lipo, dėjo krepšiais. Tokios nebėra baimės. Kai tik tai turi ten 10 arba daugiau taškų, ai, tai žaiskim čia protingiau, dar kažkai iš to protingiau gaunasi. Ne visai taip. Tai čia tokia, manau, psichologinė pusė. Šį vakarą parodėt, kad galit laimėti ir be labai gero Elvaro ir Andy žaidimo. Kaip manot, kiek tai naudinga kitiems krepšininkams apskritai jūsų komandai? Aš galvoju, visiems naudinga. Ypač aš norėčiau, kad nebūtų išskiriami, kad vien lyderis priklauso iš. Pirmiausia, va, sakėt, ką sakėt vyram Rubin, da, aikštelį aš dar sustabdžiau ir parodžiau į tablo. Pažiūrėkit, sakau, visi žaidėjai pelnė taškus. Tai čia yra kas ir ten jie visi sušuko. Čia komanda. Tai labai norėčiau, kad būtų žaidėjai tokie ir nu, save vertintų žmonės, save vertintų, kad aš irgi galiu kažką padaryti. Čia didžiausias mano džiaugsmas. Pabaigai, kiek svarbi ta pergalė jums po tų dviejų tokių apmaudžių nesėkmių? Svarbi labai, tiek taškais, tiek psichologiškai. Juk vat, buvom pagavę tokią bangelę čia su Neptūnu, žaidėm kelias išlės varžybas ir tas pats Sibet buvo. Ir nu, taip neblogai, paskui su Rytu tikrai matyt pritrūko tokio nusiteikimo, ai čia trūksta žaidėjų, čia netie ir vėl ta nuotaika krinta. Tai aš galvoju dabar svarbiausia, kad gali patikėti, kad gali žaisti. Ar geriau, ar blogiau, kiti sužaidė, kad esam komanda ir galim žaisti. Treneri, visų pirma, kokios mintys po rungtynių? Nu, zviozdos lygom, kaip sakant, mes. Nu, paprastai, nu taip. Nu. Suvaizduojat, Žalgirį nugalėjom. Taigi čia atėjom pusę kojos. Tai čia, mes Žalgirį mažiau leidom įmesti, 87.
Čia net nėra ką kalbėti, čia tiesiog žiūri, tai yra tragedija. Čia nusteikimas tragedija. Aš žinojau, kad čia gali būti tokios problemos, žinojau, bandžiau, bet tai čiagi... Nu, reiškia, turim to, nu, neturim to mentaliteto dar tokio pilnai, gal aišku, ir turėjo ateiti tokios rungtynės, nes mes labai kantriai čia ilgai jau tą darėm, su koncentracija. Tikrai gerai gyvenom, negali pykti, bet nu, turėjo ateiti matyti tokie momentai gyvenime. Tai va šiandien jisai ir atėjo. Gal išduosit, ką kalbėjot su treneriu Sireika po rungtynių? Ne, tai treneris sako, ačiū, sako, jūs va Žalgirį, sako, dabar mes taip, jie ten kažkur kažkaip ir mes šiandien taip leidom pagalvoti, kad mes čia kažkur tai jau link Žalgirio, nu baikim juokus, klausyk. Šiauliais? 24 klaidos, apie ką mes kalbam, mes čia, aš nebeatsimenu, pradžioje sezono buvom čia poro rungtynių tokių davę irgi gerų. Tai čia viskas galvosi, tiesiog kažkur tai kamuolys metam, nu, tragedija. Ir surinkti negali komandos, ir negali surinkti. Netgi mes šiandien turėjom galimybę, plus 5, liko pusantros ten minutės, minutė 40, atsikovojo kamulį, žygis ir vėl kažkur tai tą savo disko metimą bilę, kur atidavė, įmetė 2 taškus, paskui ten tokia panikėlė, neužpolėjom ir va taip. Netgi toj vietoj galėjom išvažiuoti, bet vėl, nu, va, paėmėm, sakom, nuimkit, va, pergalę, sakom, Šiauliai. Aš nesakau, Šiauliai mūšėsi, stengiasi, tikrai, jie šaunoliai, juos reikia pagirti, čia ne tai, kad čia, bet, nu, mes šiandien nežaidėm. Mes šiandien tiesiog nežaidėm, gynyboj. Mes tiesiog buvom dar tose rungtynės, dar neišėję. Tas prastas pataikymas pirmo rungtynių pusėje turbūt irgi dėl tos koncentracijos. Tai be abejo, tai viskas, tai baudų pataikymas, pasižiūrėk. Ten, nu viskas, tiesiog čia yra galvos, dar kartą galvos. Labai gerai, kad gavom, labai gerai. Čia kažkas man sakė, girdėjau, ten kažkas čia Panevėžys ten gauna, gali gauti nuo dzūkų. Nu ir gerai, ir man nereikia tokių pergalių. Man tokių pergalių nereikia, kaip šiandien. Taip galėjom laimėti, aš kaip sakau, ten buvo plus 5, viskas jau iniciatyvą paėmėm. Nu, kažkas buvo, sako, ne, ir gerai, kad nelaimėjom. Po rungtynių su Žalgiriu lyginot tą pergalę kritimų iš 14 aukšto, liktai šį vakarą neblogai turbūt tieškėtės. Jo, šiandien tieškėmėms jau, paslydom tenai, kad tieškėmėms veidų į šlamštelį tiesiai dar pataikėm ten. Ne tik tai, kad apačioj buvo pusnys, bet dar ir ten. Martino Gecevičiaus būklė kokia? Nu jo, Marčiaus trūksta, jisai bent būtų ten vėlgi tam tos bonusinės situacijos, jisai užkrečia, subauduoja, kur reikia. Pas mus šiandien, nu, manau, to jo solidumo ir to stoto, nes nu, kiti hi-hi-ha-ha buvo tiesiog, per daug to buvo. Tai jo būklė, nežinau dabar, negaliu atsakyti, nežinia, ar dar su dzūkais ar daržais, sunku pasakyti iš tikrųjų. Labai gaila jo, bet nu, dėja tokia situacija turi. Kaip manot, ar gali čia šitoks šaltas dušas duoti naudos prieš tą artėjantį finalo ketvirtą? Tai jis visada duoda naudos. Mes dabar visi suglaus ausytės, stengsis, darys ir dirbs, bet tai, nu, sakau, gaila tokių išmėtytų galimybių tiesiog gyvenime. Gaila, kad tu dirbi ilgai, kantriai, ten baig 2 mėnesius mes ten be tikrai ir va taip leidi savo. Kažkaip pabandyti kažkaip, nes matai, Šiauliai paskutiniai vietoje. Nu, vat, matai, Šiauliai paėmė ir spardė mums šiandien subinis. Labai gerai. Tai tiek, ačiū treneri.